43 popieriaus lapai. Čia viena ir čia viena. Oi, tu savo, tavo gal skausmingesnis. Dabar iš akies. Tas įlinkimas čia buvo? Sveiki įsijungę mobilės rankas. Šiame epizode man nereikės atsiriutuoti rankovių, nes darysime apžvalgą. Bet apžvalgai man tikrai prireiks kepurės ir apsauginių akinių. O šiandien apžvalgos objektai bus du. Du populiarūs savigynos ir treniravimosi ginklai. Važiuojam. Taigi, ką aš galiu pasakyti kaip tiesiog paprastas vartotojas, nedaug ką išmanantis apie ginklus. Okei, skirtinga išvaizda, skirtingi modeliai, bet ar skirtingos jų bus galimybės, mes visą tai išsiaiškinsim šiandien. O kulkos yra guminės, ašarinės kulkos, kurios atsitrenkus mum į kūną, išbarsto tokius smiltelius, kurių įtraukus į nosį ar patekus į akis, pradeda labai stipriai griaušti ir taip apsiginame nuo priešų. Abu du ginkliukai yra mūsų, ta prasme, vienas yra mano asmeninis, kitas yra draugo. Kai nuvarėm į parduotuvę, išleidom po 400. Glokas kainuoja apie 350 eurų vien už ginklą. Maniškis Smith & Wesson kainuoja 250. Iš tiesų 80-100 eurų brangesnis yra glokas. Ir jokio atrodo didelio skirtumo nėra. Bet iš tiesų yra. Pagal viską šie du ginklai yra skirti treniravimuisi. Tada slešas saviginai. Jaučiu pareigą pranešti, kad tie, kas esate nepilnamečiai, perinkite šį epizodą į savo drakonų kovas, kurias žiūrite. O tiem, kam yra aktualu, likite, spauskite, subscribe'inkite, bus įdomių kadriukų. Neįsiu į detalės, kas kiek sveria, bet jeigu kam įdomu, abu du ginklai apie 800 gramų sveria, tai nėra žaislas, jisai padarytas iš metalo, aliuminio bei plastiko. Jame dedasi guminės, ašarinės, metalinės ir dažų kulkos, yra skirtas treniravimuisi ir saviginai. Galima taip gerai išgirdot įsidėti dažasvydžio kulkytės ir su juo taip pat šaudyti. Kiekvienoje apkaboje telpa apie 8 kulkas. Dabar noriu pradėti nuo tokio pagrindinio, galbūt esminio skirtumo tarp Wessono ir Glocko. Ko aš iš tikrųjų pirkdamas nežinau ir parduotuvėje mane aptarnaujantis personalas net nepakonsultavo, kas man būtų iš tikrųjų padaręs labai didelę įtaką pirkti kitą ginklą, negu aš nusipirkau. Mano asmeninis yra Smith & Wesson, man labai patinka, kaip jis atrodo, visas tas dizainas, o aš toks truputėlį ir esu estetas, kuris kalbu apie dizainą, o ten visa kita atrodė viskas tas pats, kas ir Glockas, bet iš tiesų esminis skirtumas tarp šio ir Glocko yra, kad apkabos užtaisimas. Tarkime, mes turim apkabą su 8 kulkomis ir oro balionėlį. Ir juose laikyti oro balionėlį aktyvuotą nėra rekomenduotina todėl, kad jame esantis ginklė, esantis mechanizmas, kuris praleidžia orą, po kiek laiko nuo esamo oro spaudimo susidėvi tos visos gumytės. Mano balionėlis, ne, va taip įsistato, ir kad aš balionėlį aktyvuočiau, kaip matot, turiu pasinaudoti 6-kampių raktų. Jūs duokit situaciją, aš laikau ginklą saviginai, kažkur po sėdynę. Pastaba, jeigu norite laikyti ginklą automobilyje ar namuose, būtinai turite laikyti lagaminėlį originaliame. Na, tarkim, laikau, įsitraukiu lagaminėlį, atsidarau, tada pasiemu raktą, palaukit, žinai, sakau vagiui, aš tuoj pasiruošiu, o, pšt, išėjo šnipas, tai dabar pagal viską mano ginkliukas, o, kiek čia sekundžių praėjo, 8, o glokas, ane, jo apkaba, dabar čia yra neaktyvuota. Viskas, aktyvuota. 2 sekundės. Ir aš jau galiu šauti. Na, garsas labai panašus, skylės taipogi panašios. Tarkim, man įdomu, ant kiek antra skylė. O, viruti, maniškis rovė stipriau į stalą keurai, o glokas padarė tik žalą. Čia yra va, reguliari kulkytė, o šitą jau keurai stalą beveik prašuovė. Nekalbu apie kartoninę 2-gubą dėžę. Bet ką turiu paminėti, taip atnešiuotis ginklą kaip
galvojate, kad galėsite va taip fainėje, ne? To negalima. Jis turi būti lagamine, dėžutėje, saugyje, automobilyje vežiotis galima, bet jis neturi būti niekaip kažkaip afišuojamas ar reklamuojamas, rodomas. Ir tame yra labai gera logika. Tai, kad įsivaizduokit, jūs apiplėšinėjimas esate nusikalteliu, kuris galimai turi tikrą ginklą. Ir jūs įsitraukėt ant tarkim gatvėj, norit pasivaidelent, kad turit ginklą, ne, toks ego šėlsmas. Aha, čia žinai, pasirodysi, pasimaivysi su ginkliuku, ego myžalas šovė į smegenis, dabar iš čiakies. Visuomet turit pagalvoti apie tai, kad žmogus priešais jūs galbūt turi tikrą ginklą ir jis pamatęs jūsų treniravimosi ginklą, gali galvoti, kad kilo pavojus jo gyvybį ir jis pilnas reagos tikrų ginklų. Tad aš jokių būdų nerekomenduoju maivytis, demonstruotis, rodytis, vežiuotis automobilyje, rodyti pro langą, žiūrėkit, koks aš kiec, pasikelti savo ego, jausmą. Ne, čia ne žaidimai, čia yra treniravimosi ginklas. Ašarinės dujytės, 25 eurai už pakelį, 8 kulkos, 25 eurai. 100 guminių kulkų, 15 eurų. Na. Toliau balionėliai po keletą eurų, ten irgi vienetais prisipirkom. Tai apie 400 eurų pilnas komplektas, o vien ginklas 208, 308. Turim kartoniuką. Aha, putplastis sulaikė kulkas taip, kad stalui net nekliuvo. Du ginkliukai. Amerikietiškas Smith & Wesson ir vokiškasis jau visų pasitikėjimą įgyjęs Glockas. Glockas yra labai populiarus ginklas dėl Counter-Strike'o. Vokiškas variantas, o Smith & Wesson'as yra amerikietiškas variantas. Bažiūrėkit, aš paspausiu knopkę ir apkaba išlenda. Glocko atveju. Tad, nu, irgi čia skirtingos spyrioklės tikriausiai sudėtas. Nežinau, kuris man variantas labiau patinka, ar kai tiesiog išlenda ir aš įsitraukiu. Ar kai iškrenta. Aišku, geriau atrodo, kai iškrenta, ne? O, po kiek laiko skausmas kaip pareina. Taip įdomiai. Geras jausmas, seniai, papandyk. Eik, jūriniau. Gerai, palauk, patiko, biškitas skausmas. O, tas sulėtintai, kaip gerai. Oi, tu savo, tavo gal skausmingesnis, seneli. Ai, jų ganga, nori skausmą iššokti daug vizę, vau. Kas man yra, gal aš crazy senai, kodėl man patinka skausmas? Čia gal kažkokie senatvės požymiai? Čia viena ir čia viena. Pažiūrėsim, kuri melinė bus stipresnė. Gerai, kiba. Bliamo, po kiek laiko skausmas. Taip, žinai, šauni, tu pajauti tą bum ir taip viens, du, žukt, skausmas. Bet geras toks aštrus, ne? Malonu, seni, tau patik, sakau, varyk. Reiktas šiek. Nėra tai baisiai, nu tipo skauda, bet fū, toks biškiai adrenaliniuks, biškiai atsikeli, labą dieną, aš čia buvau biškiai pasimetęs, ne? Pabandom, iš ikaną. Ne. Seneli, kas yra? Nenoriu. O jeigu slapta tokia, tai man atsisiplėkiam. Nu, tada aš tau tada. Susiplėkiam su kuminiam kulkom. Įsivaizduoju gerą šiaip. Nebandyk net į mane. Sakai, jeigu į petį tau pataikysiu, jausis? Nu, jeigu man į petį pataikysi, mes pamatysim, kaip pasisklaido. Gal į pilvą geriau? Kaip milteliai pasisklaido. A, į pilvą? Na. Nu, dar į pilvą tada. O, ir tie skauda. Eik tu savo, senai, ir tie skauda. Normaliai skauda. Nieko neužuodžiu, iš viso žiektė milteliai. Toks gabalas iškrito. Sustingęs kažkoks. Patraukė nosį. Tai va, suskilo kapsulė, bet skauda, žinok, irgi. Nu, to prasme, ne kaip guminė, bet... Ai, guminė labiau? Ne, o guminė labiau, nes ta supranti, jinai turi suskilti. Aha. Eši! Eši! Aš vos taip pavoščiau, bet neįtraukiau pačių miltelių. O šiaip pačių miltelių įtraukus, tai tikrai manom apsiginti, bet siūlyčiau kokias 5 iš karto apkaboj turėti. Ir nebūtina guminių turėti, nes juos irgi
kaip matot, visai skaudžiai kabina. Guminės labiau, bet turėti dvi tokias guminė, dvi tokias guminė, trys, keturias taip serijas paleistum, apsigintum. Tai visai nieko, užskaitau. Tai vienas toks pakelis, 25 eurai, 8 kulkos, viena apkaba, savigina. Nu, davai tavo iš užpakalį ir kalavina. Iš ko? Iš guminės. Einam valgyti. Pabandyk, seniai. Tik jau baigęs balionėlis. Ai, jo, nu gerai, seniukai, kitą kartą. Kiek čia metrų? 9, 10, 11, 12. Tai žodžiu, turim taikinį, 12 metrų atstumą. Pažiūrėsim, kuris ginklas taiklesnis, arba kuri ranka taiklesnė. Pamatosim. Imk, dvi kulkas radau. Davai. Įsiganda, tik įsitraukiau ginklą, dėžė tepės lydės. Bandom taiklumą savo, gal neapsifazorinsim, kulkikė vietoj. Pataikiau iš pirmo karto. Du iš dviejų, senelė, kaip tau sekas? Trys iš trejų. Gal mano ginklas taiklesnis, seniai? Nežinau. Ar ne? Ne. Jo, matau, eina taikliai, bet biški atrodo, kad gal vėjas nupučia, bet... Jo, vėjas tai veikia, aišku. Dabar bus sudėtingiau šiek tiek pataikyti šitą, ne? Atsižiūrim. Keurai praėjo trys kulkykės, bet ar keurai taip? O. Irgi, ai, matai, keurai eina. Vienas. Popieriaus lapai sunkiau praeina, manau, nei kartonas. Kartonas turi oro tarpus. Vienas, du, trylika popieriaus lapų. Aš taip palaikysiu. Su tavo ar su mano? Su tavo. Pizė, jeigu į krumplis kokius. Tai iš arčiau, kur tu eini, dar nuėk pas kaimyną, už tvoros pabūk. Dar arčiau ateik. O? O gal taip? Ne, biškio oro ta, kad būtų toks. Nes kulka turi įsibėgėti biškio, o tiesiai iš vamžio nėra oro, jei... Nu, okei. Okay. Į vagonėlį šaudom. O... Turim skylę. 13 praėjo. Sklandžiai. Čia rizikingi, mes kaip debiliukai žaidžiam. Taip gali laikyti, ne? Palauk, palauk, jau tu pasiruošęs. Nu ką, čia nieko tą kulką nepadarysiu su akiniais. Žiūrėk, taip laikau. Ble, tik jos man irgi nepareis. Rikošėtų. Nepraėjo. Mm-hmm. 43 popieriaus lapai, glokas neįvykė. Bandysim kitą. Smith & Wesson, bandom 43 popieriaus lapai. Ar praeis? Irgi nepraėjo keurai. Panašus labai damages, taip vadinamas. Bet visai skaudžiai atšoko į automobilį. Tuos įlinkimas čia buvo? Ginkliuką, su kuriuo nenužudysi. Tikrai nenužudysi. Padarykime išvadą. Kai pasiėmiau ginkliukų, susitaisiau, šuoviau keurai kartoną. Maniškis skrėjo du kartono popierius ir įsmigo į stalą. Glokas, du kartono popieriai padarė damage'ą stalui, o bet kulka neįstrigo. Pasirodė, kad maniškis stipriau kalą. Kai pradėjau šaudyti su vienu ir kitu į taikinį, maniškis man rankui smagiau laikėsi ir man pasirodė, kad taikliau šaudosi. Kas man patinka maniškiame, kad yra geltoni taškiukai taikinio, glokiai yra balti. Kažkaip geltoni man geriau matosi, realiai. Po to, kai šovė į mane,
maniškis jau buvo į pabaigą dujų balionėlis oro, ane? Ir kulka nepaliko labai didelės žymės, o glokas paliko daug stipresnę žymę, nes balionėlis dar buvo pusė jo kažkur. Jo, dar jo pusė tikrai buvo. Į pilvą, kai šovė su ašarinė, va iki šiol noriu čiaudyt, man nuolat nosį kutena. Kaupėsi limfą ir jeigu gaučiau tikrai krūtinę ir įkvėpčiau tų miltelių, tikrai atšokčiau. Šitą dalyką rekomenduoju, nes aš gavau, jų nepasklido kaip dujų kamolys. Čia yra milteliai, tu jeigu veiksme, jų tikrai... Numetę, čia saugiau tai numest ir nueiti.